Labas vakaras. Labas vakaras. Su Artūru šneku? Taip. Jums skambina žaidimų balsas. Taip, klausau. Ar girdite? Taip. Norėjom padėkoti, kad dalyvaujate žaidimų balsą paramos prenumeratoje. Ačiū. Ar žiūrite mus dažnai? Visą laiką. Visą laiką. Labai šaunu. Ką šiuo metu žaidžiate? Šiuo metu žaidžiu Uncharted. Ačiū, dar žaidžiu. Su PlayStation 4 konsolė? Jo. Ir šiaip Call of Duty, Wolfenstein žaidžiu. Aišku, tai jūs konsolininkas esate, su asmeniniu kompiuteriu nelabai žaidžiate, su konsolė tik. Žaidžiu, su asmeniniu žaidžiu. Aš su asmeniniu žaidžiu. Bet, jo. Aišku. Taip. Šaunu, kad žiūrite mus, šaunu, kad žaidžiate. Norėjau paklausti, kokių prizų tikitės iš paramos prenumeratos? Ar tikite, Šiaip nesvarbu. ne dėl prizų dalyvaujate? Ne, šiaip įdomu buvo padalyvauti, kaip ant švenčių, o šiaip nesvarbu man, nes tokie dalykai. Supratau. Man įdomu žiūrėti laidas jūs ir viskas. Aš mėgstu žaidimus ir šiaip žiūriu ir jūs. Ir, labai šaunu. Ir šiaip visų pasaulinių žaidimų domiuosi. Ačiū, kad žiūrite mus. Ačiū, kad paskambinus. Nu, toksai buvo paramos prenumeratos vienas iš bonusų. Išsirinkome šiandieną jūs ir skambinam jums.